Tarp tam tikrų garsų ar skaičiukų jūs pamatysite parašytą brūkšnelį. Tai reiškia, kad mes pirštą nepakeliam, žygaudami, pavyzdžiui, iš tretuko į penketuką. Kaip buvo čiuožę. Taigi tai vadinasi glisando. Dabar tai labiau priimta vadinti kaip slaido, ne? Ir mes tokiu būdu sujungiam garsus. Išgaunam vieną ir sustom kitą. To kito garso dažniausiai jau su dešinė ranka neužgaunam. Jį atvažiuojam, jis skamba. Gali lygiai taip pat ir į kitą pusę. Jis žymisi brūkšniuku tarp garsų, nemaišykite su legato, legato žymisi lankeliu, o glisando žymisi slaidas brūkšneliu. Tai vadinasi, kad mes turim atvažiuoti. Paprastai jau tada pirštai nekeičiama, ne? Važiuojam su vienu, su tuo pirštu, kuriuo spaudžiam garsą. Tai mums nesigaus. Jei dar nemokite groti gitarai, norėtumėte išmokti, patobulinti savo turimas žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti ar individualias pamokas.